Eismo vyrai, kur pamedžioti? Eismo vyrai, eismo vyrai, kur pamedžioti? Nušausma, nušausma, gali nušausma, untelai. Nušausma, nušausma, gali nušausma, untelai. O tu pienuką paėmė, tai prisiminiau, nu, aš namuose tokį koncertų ant mėnesio vienuros kasdien girdžiu. Mano ošvė, kad gauna pensijų, tai kniaukė, kad šitoj pieną. Bajos pensija labai didelė. Sakė, kad moteriškim nepatinka toj pieną, man tai visai nieko. O kada jau, ale tu pažiūrėk, visiek muzikantai, nu pielaus dantys nugrauščiau. A, tai žinai, jau štiek pielyta. No. Tai atbuko ir dantys. Thank you.
vakarė sutikau. Tam nereikia raskantyra. Ai, nors bernai visi, dar jis vadino mergušėlę. O kokie plaukai juodi, jūs akutės neišvaikštynai. Ir kalėjo tai visi, į kiekvieno dalę žino. Yeah.